Na tai kas atsitiko, atrodo jau taip jau arti, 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 bet vėl. Nežinau, nu, bet stengiamės, tikrai visi dirbam. Pritrūko, gal jie buvo, nežinau, trys pratesimai išsekino labai iš tikrųjų. Nežinau, ką apie dar pasakyti. Vytoldas Masalkis minėjo, kad na, trenerių štabas padaro labai didelį darbą prieš šungtinės, išanalizuoja gerai varžovus, bet kas yra, vat, kad na, nepavyksta laimėti, kaip tau atrodo? Na, tiesiog ne viską išpildom, ne viskas gaunas, kaip nori. Ar nemanai, kad galbūt yra šiokia tokia problema, galbūt ta branda, sakykime, va, iš Latino Amerikos atvažiuoja vyrukas 17 metų, tokie atrodo lyg stambesni ir panašiai, galbūt tai galėtų? Fiziškai gal ir stipresni, bet mes turim su savo galva, protingiau turim žaisti ir ką žinau. Aišku, fiziškai sunkiau yra, bet ką padarysiu. Kaip dabar, ką dabar darysit, ar sugebėsit normaliai atsigauti? Turim sugebėti, nu ką, vis tiek reikia žaisti, reikia, kitaip nieko nebus.